Vadovė Irena Šunokienė-Sakalauskė. Šokis Žalias apynio spurgelis. Choreografija Irenos Šunokienės-Sakalauskės. Muzika Dariaus Daknio. Ratilai sušokiai, jau visi šokiai. Pirmo, antro, trečio laipsnio diplomus, taip pat turime ir 2 spec prizus. Bet prieš tai
padėka kolektyvams visiems dalyvavusiems antrajame Respublikinėme moterų bei vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvų konkursinėme festivalyje Sūduvos ratilai. Nuoširdžiai dėkojame Jurbarko kultūros centro liaudiškų šokių kolektyvui Nemunėlis ir vadovai Jolantai Kirišauskienei. Kauno rajono Garliavos kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių grupiai Ąžuolas ir vadovai Zitai Vaškelienei. Kauno rajono Ramučių kultūros centro tautinių šokių kolektyvui Pusis ir vadovai Rasai Banevičiūtei. Birštono kultūros centro liaudiškų šokių kolektyvų Jėvaras ir vadovai Rasai Norvilienei. Tauragės kultūros centro vyresnių šokių grupiai Skietlius ir vadovai Giedriui Paulauskui. Kruonio kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių grupiai Vaivoras ir vadovai Aušrai Kulnickienei. Anykščių kultūros centro liaudiškų šokių kolektyvui Gojus vyresniųjų grupiai ir vadovai Jūratė Ruselienei. Panevėžio kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių grupiai Verteniai ir vadovai Vytautui Petrui Moravskui. Klaipėdos kultūros centro žvejų rūmų tautinių šokių sambūriui VLK ir vadovui Vidmantui Mačiulskui. Vilkaviškio kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių kolektyvui Lelija ir vadovai Irenė Šinokienė Sakalauskai. Trakų rajono Vygantų universalos daugiafunkcijos centro vyresnių amžiaus žmonių tautinių šokių kolektyvui Reksinis ir vadovai Anicetė Česnauskienė. Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro struktūrinio padalinio Kiaulių kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių kolektyvui Tautinys ir vadovui Mantui Miškauskui. Gargždų kultūros centro šokių ir dainų ansamblio Minija vyresniųjų šokių grupiai meno vadovai Birutė Auželienė, choreografė Donata Jurgelevičienė. Kauno rajono Ramučių kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių grupė Kupolio Rožiai ir vadovai Edmundo Aksteikai. Marijampolės kultūros centro liaudiškų šokių grupė Jotvinkis ir vadovai Alinai Kvietauskienei. Taigi, ačiū Jums, mielieji, o Jūs, gerbiamieji, Jūsų ovacijos vadovams. Ačiū už gausias ovacijas. Na, o komisiją pradėsime nuo specialiųjų prizų, kuriuos įsteigėme 2 specialiuosius prizus. Prašome specialiuosius prizus įsteigėme Kauno rajono Ramučių kultūros centro tautinių šokių kolektyvui Pusis vadovė Rasa Banevičiūtė.
už žemaitišką energiją ir scenos išpildymą Tauragės kultūros centro vyresniųjų šokių grupei Spietlius vadovas Giedrius Paulauskas. Žinokit, tikrai buvom palyginę nustebę, palygindami, kad 6 poros užpildė visą sceną ir su tokia energija lakstė, kad reikia pavydėti ir kitiems ir mums pasimokyti. Na, o dabar žodis komisijos pirmininkiai, kuri teiks diplomus. Tikrai buvau nustebinta, kad su metais turbūt ne veltui dalyvauja kolektyvai, bet tikrai mokosi. Ir taip gerai paaugę, taip gražiai susitvarkę, taip gražiai bendrauti išmokę, šypsotis išmokę. Ir, tiesiog, nors mes ir komisija, bet tikrai patikėkit, turėjom ko pasimokyti iš kai kurių. Tai labai atsiprašom, jeigu kažką nuskriausim, bet organizatoriai mums leido tik po vieną skirti vietą, tai tiesiog, nepakeliamas vargas. Tai iš anksto atsiprašom, ką nuskriaudėm, bet mes nusprendėm. Ypač dėl 3. vietos. Abidvi 3. vietos turėjo konkurentus ir stiprius. Tai vos neužsimerkus pirštų dūrėm, kad nesusipyktumėm ir išrinktumėm vis dėlto kuriam duot. Bet kartais atkreipiam dėmesį į tai, kad kažko nustebino kolektyvas, niekada nematėm jame kažko tokio. Ir staiga imi ir pamatai, ir kaip žmonės stengiasi, ir kaip nori būti tarp tų geriausiųjų. Tai, sprendėm ir paskyrėme 3. laipsnio diplomą Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro centrui Kaukinys. Ypač už vieną šokį, tiesiog užmušė. Todėl, kad bus dar vienas komplektas, kur bus miestai. Na, toliau, 2. laipsnio diplomas. Na, kas labiausiai laukia? 2. laipsnio diplomas Kauno rajono Ramučių kultūros centro vyresnių liaudiškų šokių grupei Kupolio rožė. Pirmo laipsnio diplomas. Spėjam. Na. O, kas dar siūlot? Žinokit, kam pasisekė, kam ne. Pirmo laipsnio diplomas Kauno rajono Garliavos kultūros centro grupei Ąžuolas ir Taškelė. Taip pat turėjo labai stiprų konkurentą, nes vėlgi vienas šokis stiprus, antras truputį kiša koją. Tai ta pati situacija kaip ir praeitoje grupėje, bet nusprendėm. Anykščių kultūros centro liaudiškų šokių kolektyvas Gojus.
ir. Tikrai. Visus jūs galima pagirti, tikrai, mums buvo labai sunki užduotis, bet vis dėlto pirmo laipsnio diplomas Jurbarko kultūros centro liaudiškų šokių kolektyvui Nemunėlis Jolanta Kališauskienė. Čia svarbiausias. Turim dar vieną apdovanojimą. Tai vyresniųjų liaudiškų šokių kolektyvų kategorijoje Grand Prix su piniginiu prizu. Na, manau, vargu ar kas su mumis šitoj vietoj gali ginčytis. Tai Klaipėdos kultūros centro žvejų rūmų tautinių šokių sambūris Belga, vadovas Vidmantas Mačiulskis. Ir kūrybinis darbas, ir kolektyvas, ir atlikimas. Ir labai gražu. Ačiū vadovams, ačiū šokėjams, taip pat norime padėkoti ir komisijai. Ir žinoma, komisijos taip jau ir nepaleisim be mažų dovanėlių. Nu, kas daugiau draugystę sustiprina, nei mažos kuklios dovanėlės. Tai gerbiamai komisijai ir Norvilinė mūsų moterų grupėje komisijos nariai buvo. Na, sustiprinkim draugystę su mažom dovanėlėm. Taigi, ačiū gerbiamai komisijai.